Sveiki, nuostabų žiūrovai, su mumis kaip visada astrofizikas, mokslo populiarintojas Kastytis Zubovas. Ir džiaugsmingai primenu, kad iki mokslo populiarinimo konkurso pabaigos liko tik 2 savaitės, tad jūs dar tikrai galite suspėti ir parašyti, pasidalinti žiniomis. Konkurso nuorodą pasidalinsime šio vaizdo įrašo aprašyme. Sveiki, taip, tikrai aš irgi paraginsiu rašyti tekstus, siūsti juos į mokslo populiarinimo konkursą. Turite dar beveik 2 savaitės tam, nes prizų tikrai daug visokiausių yra ir dėl jų pasivaržyti, manau, kad visai smagu turėtų būti. Na ir galų gale parašyti kažką apie mėgiamą mokslo sritį, kurioje gal patys darbuojatės, arba ją studijuojate, arba tiesiog domitės laisvalaikiu. Turėtų irgi būti visai įdomu. Taigi, o dabar reikiam prie naujienos. Naujiena yra susijusi su Saulės sistema, nykštukinė planeta CRR ir vandens ledu. Apskritai, na, prieš kokius 15 metų, jeigu būtumėm paklausę astronomų apie tai, kiek vandens yra Saulės sistemoje, tai jie būtų sakę, kad na, pakraščiuose kažkur toli ten yra to vandens ledo, bet kitur turbūt viskas sausa, na, išskyrus Žemę. Bet laikui bėgant paaiškėjo, kad situacija toli gražu netokia ir daug kur, na, Jupiterio, Saturno palidovai turi paviršinius vandenynus, bet net jeigu nekalbam apie skystą vandenį, tai vandens ledo tai yra pasirodo visai nemažai net ir arti Saulės. Aišku, arti Saulės šviesos galėtų pakakti tą ledą išgarinti tiesiog beorėje erdvėje. Taigi klausimas, kaip tas ledas egzistuoja, ir atsakymas yra nuolat tamsus kraterių dugnai. Tarkim, prie Merkurijaus ir Mėnulio ašigalių yra aptikta kraterių, kurių dugno niekad neapšviečia Saulės spinduliai, ir tenai visą laiką išlieka tokia žema temperatūra, kad gali egzistuoti vandens ledas. Na, taip yra dėl to, kad tiek Merkurijaus, tiek Mėnulio ašies sukimosi ašis į orbitos plokštumą pasvirusi labai nedaug. Mėnulio yra 5 laipsniai, Merkurijaus, man atrodo, kažkas panašaus. Taigi tie krateriai, nors metams einant šiek tiek ir lankstosi planetą, galima sakyti, na, Saulė apšviečia ją turbūti iš vieno ar kito kampo. Bet vis tiek tų variacijų nepakanka, kad apšviestų kraterių dugną. Ir kaip tik Artemis programos metu dabar astronautai ketina ten ir į tuos polius patyrinėti. Taip, būtent dėl to Mėnulio pietų ašigalis, per kurio daugiau tokių kraterių yra negu šiaurė, ir yra labai, labai įdomus, labai vertinamas, nes būtent ten tikimasi to vandens ledo daug rasti, na, jo greičiausiai yra, ir tenai planuojama, vat, ir Artemis misijų metu žmonės nusileisti turi, taip pat kinų planai žmonės nuskraidinti Mėnulį irgi beveik nebijotinai bus į pietų ašigalio regioną ir panašiai. Tai vat, Žemėje, tarkim, tas neveiktų. Na, viena vertus, Žemėje kraterius tiesiog įvairūs vykstantis procesai palyginus greitai sunaikina, bet net jeigu būtų koks nors ilgaamžis krateris, tai Žemės ašis yra tiek pasvirus į orbitos plokštumą, kad tiesiog Saulė pakyla net ir ties ašigaliais pakankamai aukštai vasarą, kad kraterių dugną apšviestų. Bet dar vienas Saulės sistemos kūnas, kuriame situacija yra panaši kaip Merkurijoje ir Mėnulyje, yra CRR. Tai yra didžiausias asteroidų žiedo kūnas, pirmasis aptiktas asteroidas ir šiuo metu klasifikuojama kaip būtent nykštukinė planeta. Kaip Plutonas. Taip, kaip Plutonas. Ir dar keli objektai Saulės sistemos pakraštyje, bet va, CRR yra asteroidų žiedė. CRR maždaug 2016 metais tyrinėjo NASA zondas Dawn. Tas zondas padarė nuotraukų, kuriuose pastebėtas buvo tas vandens ledas arti ašigalių. Na, tiesiog spektro informacija parodė, kad vandens ledo ten yra. Na, geriau išanalizavus, kur būtent tas ledas yra, tai kaip ir galima tikėtis, paaiškėjo, kad jis yra kraterių dugne ir tokių kraterių, kurių niekad neapšviečia Saulė. Nes jeigu kraterių dugne apšviestų Saulė, tai tas vandens ledas tiesiog išgaruotų.
Tai va, ir dabar mokslininkai išsiaiškino, kad šitie ledo telkiniai yra ypatingai jauni, vos kelių tūkstančių metų amžiaus. Tą jie padarė, išnagrinėję, kaip laikui bėgant keičiasi CFR sukimosi ašies posveris ir kaip nuo to priklauso tų kraterių dugno apšvietimas. Esmė tokia, kad jau seniau žinojom, kad CFR sukimosi ašis turėtų sviruoti gana nemažai. Tai maždaug 25 tūkstančių metų laikotarpiu palinksta iki 20 laipsnių ir grįžta į vos 2 laipsnių polinkio būseną. Taip vyksta iš esmės dėl to, kad CFR nuolat sąveikuoja su kitais Saulės sistemos objektais ir neturi didelio palydovo. Didelio palydovo neturėjimas, ar tiksliau, didelio palydovo turėjimas labai stabilizuoja sukimosi ašį. Dėl to, tarkim, Žemės sukimosi ašis labai menkai keičiasi, nes mėnulio gravitacija ją stabilizuoja. Tuo tarpu Marso, tarkim, sukimosi ašis irgi žinom iš Marso ašigalinių ledynų tyrimų, kad sukimosi ašis irgi ten kelių šimtų tūkstančių metų laikotarpiu gali sviruoti jos polinkis 14 laipsnių. Tai va, CFR yra panašiai, maždaug 18 laipsnių intervalas, kiek gali sviruoti ta ašis ir periodas maždaug 25 tūkstančiai metų. Tai dabar mokslininkai pasitelkė tos pačius DON zondo duomenis, sudarė detaliausią topografinį CFR žemėlapį ir kartu trimatį modelį. Ir išnagrinėjo, kaip būtent Saulės šviesa sklistų tų kraterių dugno link, arba tiesiog į tos kraterius, esant skirtingiams orbitos polinkiams. Na ir pastebėjo, kad aišku, tais atvejais, kai ašis pasvirusi labai nedaug, o šiuo metu tas pasvirimas yra apie 4 laipsnius. Tai tokiais atvejais tie kraterių dugnai tikrai išlieka neapšviesti. Tačiau tais atvejais, kai posvaris yra 20 laipsnių, tai jam žinai tamsių kraterių apskritai nelieka. O tie ledo telkiniai, kurie dabar yra žinomi, tai į juos jau pradėtų saulė šviesti, kai ašis palinktų iki 10 laipsnių. Paskutinę kartą CFR 60 laipsnių palinkusi buvo prieš maždaug 6000 metų. Vadinasi, šitie CFR ledo telkiniai yra jaunesni negu 6000 metų, arba kitaip tariant, jaunesni negu žmonių civilizacija, kas atrodo netikėta, nes na, astronomijoje mes įpratę per tokių labai labai ilgų laiko skalių ir tenai milijonai, milijardai metų mėtosi, o 6000 metų, na, atrodo astronomiškai tai labai nedaug. Ir būtent tai palyginama su žmonių civilizacijos amžiumi, kas per 6000 metų vyko. Na, rašto dar nebuvo, bet jau buvo civilizacijos tarpupyje, turbūt Egipte, Indijoje, Kinijoje, jau kažkokios civilizacijos egzistavo, jau žmonės gerokai žemdirbystė užsiminėjo miestų statę. Tai va, ir Cereroje tuo metu kraterių dugnas buvo išsausintas, išgarintas, o vėlesniais laikais tiesiog CFR ašis sviro vis vertikaliau ir tenai sugebėjo susiformuoti ledas. Tai dabar klausimas, iš kur tas ledas atsirado, nes na, jis tiesiog taip savo iš niekur neišdyksta, turi iš kažkur nusėsti vandens. Tai arba į CFR pakankamai dažnai pataiko kokios nors kometos, kurios vandens ledo atneša ir tas vanduo, vandens garai gali nusėsti kartais į kraterius ir tenai sustingti. Arba kažkaip iš CFR gelmių išsiveržia vanduo ir vandens ledas koks nors ir užsilieka tuose krateriuose. Geizeriai gal kokie yra? Gal geizeriai kokie, gal na, kokie nors panašus besiveržiantis vadinami ledo vulkanai, egzistuoja kai kur panašus deriniai. Tiek vienas, tiek kitas paaiškinimas yra labai įdomus, nes suteikia mums daugiau įdomių žinių apie CFR ir apie visą asteroidų žiedą vėliai, nes geriau suprantame, kokie tenai procesai gali vykti. Pati planeta, ar turi kažkokią atmosferą, ar ji yra kaip mėnulis, faktiškai be atmosferos?
Jie yra kaip mėnulis, nes jie yra netgi gerokai mažesni už mėnulį. Mėnulio spindulys yra 1700 km, o Cereros vis maišau, Cereros spindulys yra 473 km. Taigi Cereros skersmuo netgi mažesnis yra. Cereros skersmuo mažesnis negu mėnulio spindulys. O ar yra apskaičiuota, kiek ten to vandens ledo gali būti? Kiek jo ten yra, tai Ten tik metras, pavyzdžiui, žinai, ar ten kilometrai, nežinau. man atrodo, kad tokie dalykai nėra apskaičiuoti. Tiesiog aišku, kad kad kraterio dugne ten yra ledo, bet na, ar tai plonytis sluoksnis, ar tai storas sluoksnis, sunku pasakyti. Aišku, to žinios apie tai labai padėtų suprasti, kaip tas ledas ten galėjo atsirasti taip greitai. Iš kitos pusės tas faktas, kad ledas ten turėjo atsirasti labai greitai, kaip ir sufleruoja, kad greičiausiai jo ten nėra labai daug. Tai jeigu ten žmonės nuskristų su kokiu robotu, tai būtų kaip, pavyzdžiui, pasnygę ten va kažkiek ir nebūtinai ten, kad metrai ar ledynai kažkokie didžiausi. Taip, gali būti, kad tenai visai nedaug to ledo ir vien iš tokio paviršinio ledo, tarkim, pasigaminti vandens pakankamai nelabai išeitų. Iš kitos pusės, Cereroje daug vandens ledo yra po paviršiumi. Tiesiog, na, paviršius daug kur sudarytas iš uolienų, kurios yra kažkiek sumišusios su to pačiu vandens ledu. Taip kad greičiausiai nebūtų labai sudėtinga prisikasti iki tikrai didelių vandens ledo klodų CFR. Ar yra kokių nors misijų planuojama, kad nuskristi ir ar su kažkokiu palydovu iš arčiau apžiūrėti kažkokių naujų projektų, ar yra planuojama? Geras klausimas. Man atrodo, kad nelabai. Nes va tik tai ta Don misija yra. Buvo tokia, kuri aplankė Cereva. O daugiau. Na, va, taip greitai pasižiūrėjau, ką Wikipedia apie tai rašo, kad 20 metais Europos kosmoso agentūra iškėlė idėją, kad galima būtų nuvykti iki Cereros ir iš vieno kraterių paimti mėginių, išsiaiškinti, kas ten iš tikrųjų per junginiai yra Cereros paviršiuje. Kitas, taip pat kalbama apie mėginių pargabenimo, Kinijos kosmoso agentūra kalba apie mėginių pargabenimo misiją, kuri galbūt galėtų įvykti dar kažkada šiame dešimtmetyje, na, būt paleista dar šiame dešimtmetyje, nes vis tiek iki Cereros skristi keletą metų reikėtų, bet panašu, kad visa tai yra geriausio atveju kalbų stadijoje. Žodžiu, jokių patvirtintų planuojamų misijų į Cereros nėra. O pats ar norėtum ten kaip astronautas išsilaipinti? Aš apie keliones į kosmosą su tokios labai atsargios nuomonės, ta prasme, kad man labai smagu, kad žmonės nori ir bando nuvykti vis daugiau į kosmosą ir planuoja misijas vis toliau. Tačiau aš į kosmosą norėčiau nukeliauti tada, kai tai bus saugus turizmas, o ne nutrūktgalviškas ar avantiūriškas ar super pavojingas tas pirmųjų tyrimų laikotarpis. Bet ten galėtų būti tokia kaip ir turizmo vieta, ar ten yra saugi aplinka, ar ten, pavyzdžiui, radiacija gal kokia sklinda, ar galima priartėti prie to dangaus kūno? Na, šiaip kūnas kaip kūnas, panašiai kaip mėnulis, tik tai, kadangi dar mažesnis, tai tenai gravitacija labai labai silpna ir įtariu, kad netgi pašokus būtų galima nuplūduriuoti tolyn, nors Cereros ir į tavęs nepagautų. Tai reikėtų prisikabinti kokiais kabliais ten. Taip, reikėtų būti kažkaip prisikabinus, prisitvirtinus, na ir bent jau uždarose erdvėse laikytis.
Kokios trukmės būtų kelionė iki ten ir kaip suprantu, tai, kad tas dangaus kūnas nėra didelis, nuo jo pakilti nereikėtų labai daug kuro, ne? Tai būtų Taip. lengviau, taip sakant, sugrįžti į Žemę negu nuo Marso, pavyzdžiui. Taip, teisingai. Sugrįžimui, na, tiksliau, pakilimui nuo to kūno reikėtų daug mažiau pastangų negu pakilti nuo Marso ar netgi Mėnulio. Iš kitos pusės, na, jis yra toliau, taip kad grįžti iš Cereros sudėtingiau būtų negu grįžti iš Marso. Tai, žodžiu, sudėtinga būtų žmonių kelionė į Cereros. Sudėtingesnė negu į Marsą bendrai paėmus. O kokia ta trukmė, kiek čia reikėtų metus du skristi? Galim pasižiūrėti. Don zondas, jisai ne tik Cerera, bet ir kitą asteroidų žiedo kūną Vesta tyrinėjo. Taigi iš Žemės jis išskrido 2007 metais, iki Vesta pasiekė 2011. Žiūrėjau, jis skrido 4 metus. Tiesa, tai na, nebuvo tiesus skridimas, tai buvo skridimas, kaip ir dažniausiai su zondais daroma, siekiant sumažinti, kuo labiau sumažinti kuro sąnaudas. Taigi skrido tokia trajektorija, kada Marsą aplankė po poros metų, ties Marsu pasinaudodamas Marsų gravitaciją pakeitė šiek tiek trajektoriją ir tada jau pasiekė Cererą. Bet daug tokio buvo skraidimo ratais, galima sakyti. Jeigu stengiantis kuo greičiau nuskristi, tai manau, kad per kokius metus būtų tikėtina. Panašiai kaip į Marsą per, na, nuo 6 iki 9 mėnesių trunka kelionė, tai Cerera, kur šiek tiek toliau, na, gal apie metus būtų galima keliauti su panašiomis kuro sąnaudomis, kaip nuskristi Marsą. Bet tai nėra toksai kaip artimiausias taškas, ne? Dabar pirmiausia mes žvalgomės į Mėnulį, po to Marsas, ne? Taip. Ir tik po to kažkas Mėnulis, seka. Marsas, tada gali būti, kad po to ir kokia Venera. O dar toliau už Marso skristi žmonėms, tai taip tikrai daug ilgiau reikės palaukti. Kągi, ačiū tau, Kastyti, kad daliniesi žiniomis ir tikiuosi, galbūt kas nors iš žiūrovų pasvajos, kaip sukurti tokį erdvėlaivį, o gal parašys mokslo populiarinimo tekstų konkursui apie tai, kokia čia galėtų būti ta misija žmonių, ar robotinė, ar kokia nors kitokia, ką ten galima būtų tyrinėti. Tikrai laukime jūsų darbų, ne tik kosmoso temomis įvairiausiamis, ir susimatysime už savaitės. Ačiū, kad klausote. Iki.